Labas vakaras visiems pasirinkusiems praleisti pirmadienio vakarą su TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos tiesioginėmis transliacijomis. Viena iš jų Kaune, Žalgirio arenoje. Šalies čempionas Kauno Žalgiris susitinka su Utenos Juventus komanda. Pirmoje vietoje turnyrinė lentelėje užtikrintai žengia žalgiriečiai, 24 pergalės ir vos 2 pralaimėjimai šį sezoną kol kas. Utenos Juventus klubas šiuo metu yra per viduriuką. Penktoje vietoje 13 pergalių, 13 pralaimėjimų ir Juventus, aišku, kiekviena pergalė yra itin svarbi. Visai šalia yra Prienų Birštono Vytautas, kuris ketvirtoje pozicijoje, ketvirtoji vieta jau garantuojanti namų aikštės pranašumą ketvirtfinalio serijoje atkrintamosiose varžybose. Nuo Klaipėdos Neptūno esančio trečioje pozicijoje Juve atsilieka 2 pergalėmis, tad nieko nėra neįmanomo ir Utenos ekipa dar tikrai gali pagerinti savo situaciją turnyrinėje lentelėje. Gali, žinoma, ir nukristi, kadangi Šiauliai, Lietkabelis, Pieno Žvaigždės, visi šie klubai nusiteikia kilti aukštyn, todėl Utenos Juventus komandai labai reikia pergalių, reikia surinkti jų kiek įmanoma daugiau ir kodėlgi nepabandžius įkasti Kauno Žalgiriui čia išvykoje. Juolab, kad Žalgiris pastaruoju metu turėjo sunkių mačų lygoje, kad ir praėjusią savaitę su Pasvalio Pieno Žvaigždėmis Pasvalyje teko žaisti pratesimą žalgiriečiams. Čia Paulius Jankūnas iš lygos generalinio direktoriaus Romualdo Brazausko rankų gauna apdovanojimą. Jankūnas pripažintas naudingiausiu TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos vasario mėnesio krepšininku. Ir prizas specialus atitenka būtent jam. Šį kartą Juventus irgi turi žaidėjų, kurie gavo tokių apdovanojimų šį sezoną. Vieną kartą mėnesio krepšinku buvo išrinktas Egidijus Dimša, komandos kapitonas. Sykį toks titulas atiteko gynėjui Spenceriui Butterfieldui. O dabar rungtynės prasideda abiejų komandų starto penketai aikštelėje. Ienas Vujukas laimi ginčo kamuolį. Su juo pradeda mačą Jeromas Randlas, Edgaras Ulanovas, Renaldas Seibutis ir Brokas Motumas. Utenos Juventus komandoje Butterfieldas, Rolandas Alievas, Šavonas Liuisas, Gidijus Dimša ir Edgaras Želionis. Vujukas suklysta. Juventus šansas pradėti greitą ataką, bet žalgiriečiai grįžta į gynybą ir spėjo pasipildyti Juventus naujų krepšininkų. Šiandien tiesa jo dar nepamatysime, bet paskutinėmis akimirkomis įregistruotas amerikietis Timothy Nipas, 22 metų krašto polėjas, 2 m 1 cm ūgio, krepšininkas galintis rungtyniauti ir lengvojo krašto ir sunkiojo krašto pozicijose, pasižymintis neblogų pataikymų iš toli ir jis tik šiandien atvyko, tad dar nusprendė nesivežti jo su komanda, treneriai ir klubo vadovai į šias rungtynes. Bet artimiausiu metu Timothy Nipas jau turėtų debiutuoti Juventus gretose. Čia žalgiriečiai klaidomis pradeda mačą. Tiesa, kamuolį pameta ir Edgaras Želionis, o Rolandas Alievas, Renaldas Seibutis stabdo prasižengdamas. Šiandien 2 mačai vyksta. Alytuje taip pat startavo tuo pačiu metu Dzūkijos ir Šiaulių akistata. Ir aišku, uteniškiams esantiems penktoje vietoje aktualu būtų, jog Šiauliai pralaimėtų lygos outsideriai Dzūkijai. Kauno Žalgiris į nieką nesidairo. 4 pergalėmis, jeigu šiandien laimės, lenks antroje pozicijoje žengianti Vilniaus Lietuvos rytą ir gan ramiai vyksta reguliarusis sezonas Kauno Žalgiriui. Pralaimėta tik Lietuvos rytui ir taip pat netikėtas antausis buvo gautas nuo Kėdainių Nevėžio. Jeromas Randlas tolimų metimų persveria rezultatą. Šviežiausia Žalgirio pirkinys jau spėjo sužaisti 2 mačus, vieną iš jų Lietuvos lygoje. Būtent tai buvo tos rungtynės su Pieno Žvaigždėmis, kai Žalgiris sunkia pergalį išsivežė iš Pasvalio ir Jeromas Randlas debiutavo smagiai. 17.5 rezultatyvus perdavimai, stipriai prisidėjus ir prie Kauno Žalgirio pergalės penktadienį Eurolygoje. 2 taškais dramatiškoje kovoje nugalėtas Bambergo Brose Baskets klubas. Taip pat savaitgalį savo 40-ąjį jubiliejų atšventė komandos vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius, tad nuotaikos gero Žalgirio stovykloje dabar. Turbūt kitokia situacija yra Utenos Juventus klube, kadangi apmaudžiai baigė pasirodymą uteniškiai FIBA Europe taurės turnyre. 0-2 pralaimėta serija Zagrebo Cibonai ir rungtynėse praėjusi trečiadienį. Juventus tikrai turėjo visus šansus laimėti Zagrebę ir gražinti seriją į Uteną, bet dėja, rungtynių pabaigoje keli sudėtingi Cibonos metimai palaužė
Juventus klubo. Ir dabar Antanas Sireika bei jo auklėtiniai koncentruojasi tik į Lietuvos krepšinio lygą. Spenceris Butterfieldas gražina kamuolį iš užgalinės linijos. Egidijus Dimša vėl atiduoda kamuolį Butterfieldui. 6 sekundės atakai, Alijevas imasi iniciatyvos, metimas taiklus. Aukštesnis yra gerokai Rolandas Alijevas nei Jeromas Randlas ir gali tokiose situacijose naudotis šiuo pranašumu, kai meta į krepšį, Randlas iškėlęs ranką faktiškai niekiek netrukdo Rolandui Alijevui. Sunku, žinoma, 1,75 cm krepšininkui gintis, nors meistriškumas, talentas tikrai yra Jeromo Randlo aukšto lygio. Rolandas Alijevas užkirto kelią, jam šį kartą Brokas Motumas. Lewisas prieš Ulanovą. Atitveria Motumas Želionį. Apsiginę žalgiriečiai bando padidinti pranašumą. Kol kas visus taškus renka toliumais metimais aikštės šeimininkai. Čia Inas Vujukas vėl atliko perdavimą atgal prie tritaškio linijos, bet prieš tai teisėjo švilpukas, kuris skelbia pražangą Edgarui Želioniui. Teisėjauja šios dienos susitikimui Vilius Mačiulaitis, Mindaugas Večerskis ir Juozas Barkauskas. Tarpusavio dvikovose, kurios vyko iki šiol, daug intrigos nebūdavo. Žalgiris laimėjo užtikrintai tiek čia namuose 90-78, tiek ir Utenoje 83-65. Nors tose rungtynėse Utenoje 3,5 kėlinio tikrai rimtai kovėsi Juventus, bet Žalgiris per paskutinės 5 minutes ten susikrovė didesnę persvarą. Spenceris Butterfieldas nedažnas atvejis, bet atakuojantis gynėjas ir toli gražu neaukščiausias komandos krepšininkas pirmauja ekipoje pagal atkovotus kamuolius. Ir štai dabar. Būtent Spenceris Butterfieldas po netaiklaus metimo atkovoja kamuolį puolime, išlygina rezultatą vidutiniškai beveik po 6 kamuolius sugriebė šis amerikietis. Jo ūgis tik 1,91 cm. Tikrai įspūdinga statistika. Greitas Renaldo Seibučio atsakymas. To paties Butterfieldo gynybą įveikė Žalgirio atakuojantis gynėjas. Šiandien žalgiriečiai neturi Martino Pociaus, jis praleido ir paskutinį Eurolygos mačą. Nėra kažkokios labai rimtos traumos, bet šiek tiek susižeidęs Pocius ir nėra registruojamas rungtynėms. Jau yra įtraukiamas į protokolą Vytenis Lipkevičius, kuris traumos gydosi faktiškai visą sezoną. Bet irgi neaišku, ar šiandien rungtyniauti galės ir ar jo prireikš Arūnui Jasikevičiui. Juventus ataka, Lievo ir Želionio žaidimas 2-2. Želionis dar vieną papildomą perdavimą atlieka kertančiam po krepšiu Egidijui Dimšai. Ir kapitono taškai 9-8. Jeromas Randlas prasmuko pro plyšį Juventus gynyboje. Seibutis iš toli netaikliai kova dėl kamuolio. Svečiai ją laimi, jau pabėgęs į priekį Butterfieldas ir Juventus priekyje. Greita tokia smagi rungtynių pradžia. Be jokios žvalgybos pradeda abi komandos. Ronaldas Seibutis. Edgarui Ulanovui lieka prie jo Rolandas Alijevas ir čia panašu yra taktinis Juventus sumanimas. Jeromo Randlo priežiūra patikėta yra greitesniam ir staigesniam už Rolandą Alijevą Šavonui Lewisui. Dėl to Alijevas lieka dirbti su Ulanovu. O čia lengvi Broko Motumo taškai, 11-10. Butterfieldas, Dimšai, puikiai suvaikšto kamuolys ir taškai yra įskaitomi. Nebespėjo blokuoti varžovo metimo Ienas Vujukas. Graikas pataikė pergalę atnešusius baudų metimus. Rungtynėse su Bambergo Brose Baskets, ten žalgiriečiai iškovojo antrąją pergalę šį sezoną Eurolygoje. Į pusėje pirmasis kėlinys Seibutis. Ir vėl daug erdvės prie tritaškio linijos Žalgirio komandai ir tie pirmieji tolimi metimai yra signalas Utenos Juventus ekipai, kad taip rizikuoti ginantis šiandien gali ir neišdegti. Trečiasis Žalgirio tritaškis. Ir taip pat trečioji komandinė pražanga.
Pirmasis keitimas, Paulius Jankūnas vietoje Ieno Vujuko, mobilesnis Žalgirio penketukas ir su šiuo penketu geriau sekasi žalgiriečiams gynyboje, kai varžovai žaidžia 2-2, Utenos Juventus komandoje šis žaidimo elementas labai svarbus, tarp Alievo ir aukšto ūgių. Vis tik Ienas Vujukas yra tas klasikinis vidurio polėjas ir jam sunku būna, kai reikia keistis ginamaisiais ir likti prie mažesnio varžovo. Štai Jankūnas tai daryti gali. Taip pat gali ir Brokas Motumas. Jeromo Rendlo rankose kamuolys, na tikras virtuozas kamuolio valdymo yra šis amerikietis. Žalgiris neužpuola. Sužaistos 6 minutės. Ir Dimšos labai jau nuspėjamas perdavimas, jo lab, kad Želionis pozicijos užsiemęs nebuvo. Brokas Motumas kamuolį perima, Rendlas greitajame polime ir taiklus metimas penktasis Rendlo taškas. Kurį laiką jau trūko tikrai Žalgiriui žmogaus, kuris po driblingo gerai ir stabiliai pataikytų. Jeromas Rendlas yra būtent toks žaidėjas, pridedantis labai daug energijos ir universalumo Žalgirio polimui. Arminas Urbutis kyla nuo suolelio. Sėdasi atsipūsti Juventus kapitonas Dimša. Šalonas Liuisas. Prie pat buvo Edgaras Ulanovas, bet Liuisui nesutrukdė. Na štai dabar galime matyti taip, kad Antanos Reikos sumanimas iš tikrųjų toks ir yra. Liuisas ginasi prieš Jeromą Rendlą. Puikus perdavimas Paulių Jankūnų ir tokie metimai yra Jankūno duona. Iš vidutinio nuotolio laisvas tikrai stabiliai pataiko žalgirietis. 18-14. Alievas. Ir dabar nepraėjo perdavimas. Žalgirio greita ataka, Rendlas, Seibučiui ir be pražangos išmuštas kamuolys. Ataka. Žalgiriečiai prates aikštelėje Lukas Lekavičius ir Olivija Handlanas. Taigi dabar visą savo gynėjų liniją pakeičia Šarūnas Jasikevičius. Keičiasi ir Juventus krepšininkai, Linkevičius bei Kulvietis. Aikštelėje vietoje Želionio ir Butterfieldo. Artimiausiu metu jau turėtų grįžti į rikiuotę ir Edgaras Stanionis. Jau faktiškai yra atsigavęs po priekinio kryžminio kelio raiščio operacijos. Stanionis šio mėnesio pabaigoje turėtų pradėti sportuoti, kol kas jis treniruojasi, bet dar neina į kontaktą. Yra registruojamas ir mačams, dar apšilimą, bet nėra pasiruošę žaisti. Aišku, tos žaidybinės praktikos toka, na, akivaizdi, daugiau nei pusę metų iškritęs iš rikiuotės yra Edgaras Stanionis. 2,5 minutės lieka žaisti pirmajame kėlinyje. Olivija Handlanas. Ir dabar aikštė pradėjo ginti Utenos Juventus. Nepaisant to, kad Žalgiris pirmuosius savo tritaškius sumetė. Čia pražanga ir jau penktoji komandinė. Prie baudų metimų linijos stoja Lukas Lekavičius. Trys iš šešių, kol kas yra toks Žalgirio tritaškių pataikymas. Ir 6 rezultatyvus perdavimai. Tikrai gerai dalinasi kamuolių žalgiriečiai, beveik visos rezultatyvios atakos baigėsi po perdavimo. Vieną baudą pataikė Lekavičius, bet pakartos tą antrąjį metimą. Per anksti žengė kovoti dėl kamuolio Martynas Linkevičius. Atliks dar vieną keitimą Žalgirio treneris Simas Anderis Venė. Keičia Broką Motumą. Iš tikrųjų, Žalgirio vairą perimus Šarūnui Jasikevičiui žymiai dažniau aikštelėje būna Jankūno ir Venės tandemas. Ir net kai Eurolygos rungtynės buvo žaidžiamas su Bambergo ekipa, išsibaudavus Brose Baskets vidurio polėjams, prieš mažesnį varžovų penketą rungtynių pabaigoje Jasikevičius naudojo būtent Venę ir Jankūną. Du judrius krepšininkus, kurie gali gintis prieš kelias pozicijas.
Ir tikrai jau matomi pasikeitimai Žalgirio žaidime po tų treniruočių su Šarūnu Jasikevičiumi. Jis yra Žalgirio treneris jau porą mėnesių. Daugiau buvo laužimo vien per priekinę liniją vadovaujant Gintarui Krapikui. Dabar kiek dažniau tie patys Jankūnas, Vajukas atakuoja iš vidutinių nuotolių. Ir jei Žalgiris buvo tokia grinai gynybinė komanda, mes matome, kad dabar jau yra tų tokių užuomazgų žaisti greitesnį krepšinį. Labiau orientuota į puolimą. Štai ir šiandien. Pirmasis ketvirtis rezultatyvus. 22-14. Žalgiris jau pabėga į priekį 8 taškais ir Antanas Sireika prašo pertraukėlės. Tėtėt kazino. Generalinės Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Vytautas. Čempionų vanduo. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir penktadieniui. Antanas Sireika, buvęs ilgametis Kauno Žalgirio komandos, būtent vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius, kas jau kas, bet puikiai Sireika yra pažįstamas. Būtent Sireikos vadovaujama Lietuvos rinktinė iškovojo Europos auksą ir Šarūnas Jasikevičius tada tapo čempionato naudingiausių žaidėjų, nors aš tai savo knygoje Šarūnas Jasikevičius ne pačiais, ne pačiais gražiausiais žodžiais, bet kritikos išsakė. Antanui Sireikai dėl Atėnų olimpinėse žaidynėse pralaimėto pusfinalio Italijos rinktiniai. Nėra taip, kad priešai, bet matyti ir nėra patys geriausi bičiuliai. Štai su Gintaru Krapiku, Žalgirio vyriausiųjų trenerių buvusiu, Sireika sutarė tikrai puikiai. Lukas Lekavičius palikta laisvės jam. Bet pataikyti Lekavičiui nepavyksta. Na, Jeromu Rendlui atvykus, aišku, amerikietis yra pagrindinis žaidėjas, o tas klausimas, kas yra jo dubleris, ar tai Kasparas Vecvagaras, ar Lukas Lekavičius, lieka atviras. Ir vienose rungtynėse vieną variantą renkasi Jasikevičius, kitose kitų krepšininkų pasitiki labiau. Pastaruoju metu tiek žaidžiant su Pieno žvaigždėmis, tiek su Brose Basket daugiau žaidimo laiko gavo legionierius iš Latvijos. Arminas Urbutis baudų metimais gali sumažinti atsilikimą. Taiklus pirmasis Juventus puolėjo metimas. ...22-16. Tuo metu Alytuje Dzūkija pirmauja prieš Šiaulius 18-13. Ten jau baigėsi pirmasis rungtynių kėlinys. Toliau zoninė Juventus gynyba. Edgaro Ulanovo prasiveržimas per du varžovus metai krepši Žalgirio puolėjas. ...25:60. Beveik iki pat kėlinio pabaigos kamuolį gali kontroliuoti Juventus ir laiko Žalgiriui beveik nepalikti. Būtent į laikrodį parodinamas Liuisas atsisako tokios ankstyvos Urbučio užtvaros. Veržiasi pro Hanlaną pats ir Šavonas Liuisas priverčia prasižengti Žalgirio legionierių iš Kanados. Aišku, laiko liko dar ne taip ir mažai, 8 sekundės. Bet Liuisas dabar meta baudas. Šavonas
nėra pats geriausias baudų metikas, toli gražu, Šavonas Liujusas. Ir būtent pataikymas iš tolimesnių distancijų yra pagrindinė šio žaidėjo problema. Šiaip atletiškas krepšininkas greitas, bet jo pozicijos žaidėjui tai yra lengvas kraštas, kartais yra atakuojantis gynėjas, reikėtų pataikyti geriau. Olivier Hanlonas baigė pirmąjį kėlinį tritaškiu, taigi Žalgiris turi 9 taškų pranašumą, 25-16. Ne. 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 Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dripsnių košė Aktyvus. Tai skanus, skaidulinių medžiagų kupini pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Krepšinio radijas – radio centras. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Ketvirtį 100 taškų pelnė Kauno Žalgiris per pirmąjį kėlinį, 25-16. Tas Olivier Hannano tritaškis paskutinėmis ketvirčio sekundėmis suteikė rekordinę šiose rungtynėse persvarą aikštės šeimininkams, kurie pataikė 4 tritaškius iš 7, 57%. Ir matyt, kad Utenos Juventus komandai teks pakeisti savo gynybą ir ta zoninė gynyba taip pat per daug nepasiteisino. Žalgiris visą sezoną tarsi ir turi problemų su tritaškiais, net ir vėlgi tose grįžtų į tas laimėtas rungtynės Eurolygoje. Vos vienas tritaškis iš 12 buvo pataikytas. Šiandien nepanašu, kad tai būtų rimta problema Lietuvos čempionams. Užspaustas Martynas Linkevičius, nesuklydo, Rolandas Alievas meta netaikliai. Pražanga. Nepagal taisyklės, savo varžovą dabar atitvėrė Kasparas Vecvagaras. Vecvagaras su Lekavičiumi, abu įžaidėjai dabar aikštelėje. Toks labai jau žemas ir lengvas Žalgirio penketukas, 3 gynėjai. Hanlonas, Lekavičius, Vecvagaras rungtyniauja kartu ir 2 krašto polėjai, Vienė bei Jankūnas baudos aikštelėje. Aišku, Juventus penketas atitinkamas, tikrai lengvas žaidėjas Saulius Kulvietis, žaidžia ketvirtuoju numeriu. Vidurio polėjo pozicija dabar atitenka Arminui Urbučiui. Lukas Lekavičius pradeda išpolį. Olivier Hanlonas. Jankūnas stato užtvarą, Vienė lieka laisvas, primynės tritaškio liniją meta Estas. Ar vis tik ne? Ne. 3 taškai skaityti, Vilius Mačiulaitis 3 pirštus pakėlė į viršų. 28-16, Žalgiris bėga į priekį. Linkevičius ilgai sukasi kamuolys ant lanko. Tačiau tenka prasižengti. Greitesnis Hanlonas už Martyną Linkevičių. Vietoje Sauliaus Kulviečio Edgaras Želionis. Tikrai neilgai aikštelėje pabuvojo Kulvietis. Šį sezoną traumos neduoda ramybės jam. Turi problemų su čiurnomis ir netaip seniai tik pradėjo stabiliai jau žaisti ir
buvo įtrauktas į rotaciją. Bet žinoma, dar ta sportinė forma ko gero nėra optimali. Lekavičiaus prasiveržimas pro dešinę pusę. Atmeta kamuolį Handlanui. 10 sekundžių Žalgirio atakai. Pro Linkevičių veržiasi Handlanas, bet žingsniuoja. Utenos Juventus galimybė sumažinti atsilikimą. Žalgiriui paleisti taip toli priekį dar rungtynių pradžioje dažniausiai būna pražutinga. Ypač jeigu žalgiriečiai žaidžia namuose, ne tai, kad turi kažkokį ekstra pranašumą labai didelį. Taip eilinėse Lietuvos lygos rungtynėse ir tas žiūrovo palaikymas netoks karštas ir jų galų gale nėra tiek daug. Tribūnos toli gražu nepilnos, bet tiesiog, kad kiti klubai, kai žaidžia prieš Kauno Žalgirį savo namų arenoje, tuomet jie jau turi tą šeštą žaidėją, atmosferą. Bet šiandien Žalgiris atrodo labai užtikrintai. Dar vienas tritaškis, 31-16. Tenos Juventus visi keturi tolimi metimai skrėjo pro šalį. Jankūnas čia šiek tiek surizikavo, bandydamas išmušti kamuolį Urbučių iš rankų, praleido varžovą ir Juventus aukštaugis šiek tiek stabdo Žalgirio spurtą. Vecvagaras. Lietė Vecvagaro mesta kamuolį Rolandas Alievas. Spenceris Butterfieldas ieško galimybės mesti iš toli. Pasislėpęs už Urbučio užtvaros, o čia Edgaras Želionis sukūrė dar vieną šansą Juventus komandai. Pražanga. Pauliaus Jankūno pirmoji asmeninė ir sėdasi ant suolo. Būtent jis, Janas Vujukas, grįžta į aikštelę. Martynas Ajus pastaruoju metu jaunasis, 19-metis vidurio puolėjas, jau nebefigūruoja Žalgirio rotacijoje. Iškart po tos Jeftoko traumos, kai tik Sajus buvo pasikviestas, jis gaudavo minučių net ir Eurolygoje. 5 ar 6 minutės sužaisdavo, dabar Šarūnas Jasikevičius remiasi Ijanu Vujuku, kitais atvejais tiesiog laiko 2 krašto puolėjus aikštelėje. Lekavičius. Anonas atsisako Vujuko užtvaros, jis pastato ją Vecvagaro, jo šis meta laisvas iš vidutinio nuotolio. Žalgiriečiai atrodo tikrai gerai pasiruošę šioms rungtynėms. Nebuvo šį kartą sunkios išvykos, dažniausiai sudėtinga būna Žalgiriui žaisti Lietuvos krepšinio lygoje po to, kai ketvirtadienį ir penktadienį būna Eurolygos rungtynės ne namuose. Tada, aišku, sugrįžus žaisti sekmadienį Pasvalyje, pavyzdžiui, kai buvo praėjusiame ture, yra sudėtinga ir kartais ir jėgų pritrūksta. Šiuo atveju 2 mačai paeiliui namuose Žalgirio arenoje. Spenceris Butterfieldas. Vujukas nespėja grįžti prie Armino Urbučio po step-auto. Ir Juventus puolėjas pelno taškus. 33-22 Kauno Žalgirio komandos minutės per traukėlę. Vytautas. Čempionų vanduo. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Užvilk žmonai paltą, nurenk kailinius. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Tik Lietuvai skirtas auksinis prizas – net 595 tūkstančiai eurų. Aukso puodė – 17 milijonų eurų. Tikingu loto. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas – uogų vasara ištisus metus. Iki 11 taškų sumažina atsilikimą Utenos Juventus ekipa. Šarūnas Jasikevičius paprašė minutės per traukėlės po praėjusios klaidos, galbūt galime netgi sakyti gynyboje, kai po krepšių lengvus taškus pelnė Arminas Urbutis. Ta persvara greitai susikrauta, netokia ir maža tikrai apčiuopiama, bet neturėtų užmigdyti žalgiriečių.
11 taškų deficitą faktiškai vienu spurtu galima panaikinti. Ir Juventus tikrai komanda turinti potencialo. Lekavičius, Ulanovas, Venė, Vecvagaras ir Vujukas. Tokių penketų rungtynės tęsia Žalgiris. Juventus komandoje Linkevičius, Urbutis, Želionis, Butterfieldas ir Rolandas Alievas. Laurynas Samėnas kol kas nebuvo pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Šiaip svarbus yra šis snaiperis Juventus komandoje, bet šiandien Antanas Sireika. Gynėjų grandyje pasitikė Alievų ir Butterfieldų. Na, gal Samėnas turi ir kažkokių sveikatos problemų, nežinau, bet su komanda tikrai yra atvykęs ir rungtynėms registruotas. Urbučio pirmoji asmeninė pražanga, Džeromas Rendlas. Grįžta į aikštelę, jau per kelis mačius spėjo tapti kone Žalgirio sirgalių numylėtiniu Džeromas Rendlas. Tikrai visą save atiduoda aikštelėje, emocingas krepšininkas, išraiškingai reaguoja į sėkmingus žaidimo epizodus, visada užsivedęs, pasiruošęs rimtai kautis. Ir pats sako, kad dar visų savo sugebėjimų toli gražu neparodė. Reikia laiko įsivažiuoti, priprasti prie komandos draugų, prie trenerio filosofijos. Po jo perdavimo būtent du taškus su pražanga pelno Ienas Vujukas. Ir Žalgirio komandinis žaidimas toliau puikus, jau 10 rezultatyvių perdavimų atlikta. Netoks dažnas atvejis, kai Žalgiris taikliau meta tritaškius nei dvitaškius. 50% iš dviejų taškų zonos ir 67 iš trijų taškų zonos. Utenos Juventus visi 7 tolimi šūviai skrėjo pro šalį, bet štai dvitaškiai 9 iš 12. Butterfieldas Želioniui, Alievas krašte ir laisvas meta. Rolandas Alievas taip skubėjo prie jo Džeromas Rendlas, bet pasikartosiu, sunku 1,75 cm žaidėjai sukliudyti varžovui tokiose situacijose. Rendlas gauna bloką nuo Butterfieldo, pamuša kamuolį į rankas Alievui, Vujukas spėjo prasižengti. Ketvirtoji Žalgirio komandinė. Vujuko pirmoji asmeninė. Net 4 žaidėjai Žalgirio komandoje yra pelnę po 5 taškus. Rendlas, Motumas, Ulanovas ir Lukas Lekavičius. Juventus gretose rezultatyviausias kol kas Alievas su 7 taškais. Butterfieldas dar vienas tritaškis ir štai dabar. Juventus snaiperiai gerina situaciją. 36-27, priminė vis tik tritaškio liniją Butterfieldas. Džeromas Rendlas staigiai išmeta kamuolį. Linkevičius, jo prasiveržimas surado Simo Sanderio vienės pražangą. Reikia ir tokių greitų atakų Utenos Juventus komandai. Aišku, norint pasipriešinti stipriausiams lygos komandoms Kauno Žalgiriui ir Lietuvos Rytui, kurį tiesa jau vieną kartą šį sezoną Juventus įveikė, reikia žaisti ir ne visai savo įprastą nestandartinį krepšinį, reikia parodyti kažką daugiau. Na ir toks mini Juventus spurtas nuo minus 13, netgi nuo minus 14 mažėjo jau atsilikimas iki minus 7. Renaldas Seibutis ir Brokas Motumas. Du starto penketo žaidėjai grįžta į aikštelę. Džeromas Rendlas. Ir toliau Nelievas ginasi prieš jį, net ir kai Liuiso nėra aikštelėje. Dirbti su Džeromu Rendlu tenka Spenceriui Butterfieldui. Ulanovas. Vėl keli varžovai prišoka prie Edgaro Ulanovo. Prie tritaškio linijos laisvas liko Brokas Motumas. Nepavyko ir jam, bet Ienas Vujukas, ten pranašesnis kovodamas dėl kamuolio. 21-asis numeris, Egidijus Dimšos antroji pražanga.
Patikimas baudų metikas yra Jonas Vujukas. Štai antrasis metimas nepavykęs, gerokai per trumpas, bet pats atkovoja kamuolį graikas ir pats jį praranda. 4 minutės lieka iki ilgosios pertraukos. Dabar jau ir Juventus pasiekė komandinių pražangų limitą. Šiandien 2 rungtynėmis baigėsi 27-asis TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos turas. Galima apžvelgti savaitgalio įvykius. Vakar Klaipėdos Neptūnas laimėjo svarbų mūšį dėl 3-osios vietos reguliariajame sezone su Prienų Birštono Vytautu 70-58. Klaipėdiečiai iškovojo pergalę, taip pat dramatišką pergalę pasiekė Pasvalio Pieno žvaigždės, 1 tašku nugalėjusios Panevėžio Lietkabelio komandą. O šeštadienį Lietuvos rytas užtikrintai nugalėjo Kėdainių Nevėžį 87-70. Jonas Vujukas nubaustas asmeninę pražangą. Pakibo ant rankų jis Egidijui Dimšai. Juventus dažniau stoja prie baudų metimo linijos kol kas šiuose rungtynėse. Ir Šarūnas Jasikevičius vėl išima Vujuką į žaidimo. Paulius Jankūnas aikštelėje. ...37-31. Atlaikė, galima taip sakyti, pirmąją Žalgirio bangą Utenos Juventus šiuose rungtynėse. 14 taškų skyrė komandos, atrodė, kad gali čia pakvipti su triuškinimu Žalgirio arenoje ir viskas išsispręsti labai greitai, bet ne. Neatrodo, kad per 2 kėlinius Kauno Žalgiris atsakys į svarbiausią vakaro klausimą. Paulius Jankūnas daro tai, ką moka geriausiai, provokuoja varžovų pražangas, iš tikrųjų tikras meistras yra Žalgirio kapitonas. Situacijose, kai varžovai jau turi 4 komandinės pražangas, išprovokuoti juos, pergudrauti įvairiuose mikrodvikovose, kartais net kamulio nereikia Jankūnui, kad tai padarytų. Abi baudas jis sumeta, 39-31. Šalonas Liūsas grįžo į aikštelę. Toliau ant suolo lieka Samėnas. Liūsui tenka žaisti ir atakuojančių gynėjų ir lengvojų kraštų. Keičiasi jis tiek su Butterfieldu, tiek su Linkevičiumi. Tad iš tikrųjų, galbūt Samėnas net ir per apšilimą traumą patyrė ar atsinaujino kažkokie skausmai. O apie tai galima bus sužinoti daugiau po rungtynių iš Antano Sireikos. Lieka lygiai 3 minutės. Juventus laimi. Antrąjį kėlinį 17-14. Na, čia pauzė žaidime, kadangi reikia išsiaiškinti, kiek laiko atakai turės Žalgiris. Buvo užfiksuotas ginčas. Aikštės šeimininkai ataką tikrai pratęs, bet dabar teks arbitrams peržiūrėti tą epizodą. Ir, žinoma, Vilius Mačiulaitis labiausiai dabar kreips dėmesį į laikrodį, kad būtų priimtas preciziškai tikslus sprendimas. Dabar 23 sekundės dega. Dar kartelį žvilgsnis į Alytų, ten Šiauliai jau perėmė iniciatyvą. 38-33, pirmauja šiauliečiai, antrasis kėlinys. Beveik baigėsi tose rungtynėse. Šiauliai ir Lietkabelis. 2 komandos, kurios turi po 11 pergalių ir žengia turnyrinėje lentelėje už Utenos Juventus nugaros. Bet tikrai turi realių šansų su Uteniškius pavyti, o dar yra ir Pasvalio Pieno žvaigždės su 10 pergalių. Pastaruoju metu demonstruojančios solidų žaidimą. Jonas
Viskas atrodo išspręsta, galima tęsti rungtynės, 19 sekundžių turi Kauno Žalgiris atakai. Ulanovas, dar sykį per Paulių Jankūną žaidžiama. Edgaras Ulanovas iš trijų taškų zonos, labai netaiklus metimas. Alievas. Želionio viena užtvara, antros nebus, perdėmas į kraštą, Martynas Linkevičius mina ant šoninės linijos. Ir Antanas Reika turi priekaištų savo auklėtiniui. Tikrai gaila, kad Juventus taip baigėsi žygis FIBA Europe taurės turnyre, turėjo realius šansus nugalėti Zagrebo Cibona ir patekti tarp aštuonių stipriausių komandų tame turnyre, tai būtų didelis pasiekimas tikrai Juventus klubui. Juolab, kad tai buvo vos debiutinis sezonas tokio rango tarptautinėse varžybose. Bet bent jau Juventus parodė, kad tai yra tikrai komanda, kuri gali pasiekti šį beitą ir už Lietuvos ribų. Dabar dar kartą nuo Žalgirio atakos apsigynė svečiai Šavonas Liuisas. Alievas bando centruoti prieš Jeromą Rendlą. Viskas logiška. Aišku, Jankūnas saugo krepšį, bet palieka laisvesnį Egidijų Dimšą. Šis apmaudžiai neįmeta iš pokrepšio. Rolandas Alievas, atkovotas kamuolys, dar vienas bandymas ir galiausiai Edgaras Želionis tuos taškus iš pokrepšio verčia. Dabar jau toks labiau susinervinęs atrodo Žalgirio komandos treneris. Juventus sumažino atsilikimą iki 4 taškų minutės per traukėlę. Tarp mūsų yra tų, kuriems patinka keliauti į nepažįstamus kraštus. Ir išvysti svetimą bei nematytą grožį. Tų, kurie leidžiasi į kelią kupini susižavėjimo. Jei tarp mūsų ir jūs, ir jei šios didžios planetos norite atrasti daugiau, esame pasirengę jūs ten nuskraidinti. Jau metas. Turkish Airlines. Widen your world. Čempionų vanduo. Ne. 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 Don't you worry about a thing. Ne taip dažnai galima kažką panašaus pamatyti Lietuvos krepšinio lygoje, bet Utenos Juventus šiuo metu dvigubai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių prieš Kauno Žalgirį 20-10 ir svarbiausia, kad Juventus net 8 kamuolius nusiėmė polime. Aišku, kad Šarūnas Jasikevičius daugiausia apie tai kalbėjo minutės per traukėlės metu ir juos paprašė būtent po tokios atakos, kai net 3 kartus netaiklius metimus kartojo svečiai. Nebūdinga Žalgiriui štai taip pralaimėti kovą po krepšiais. Įprastai vaizdas būna priešingas. Jeromas Rendlas ne ta žmogus, kurį galėtų Juventus rizikuoti palikti be priežiūros. Liuisas pro nugarą, puikus perdimas, štai kaip dalinasi kamuoliu gražiai Juventus komanda. Ir spurtas tęsiasi. Du baudų metimai. Jeromas Rendlas prasižengė kietai, neleido Želioniui pelnyti lengvų taškų. Keitimais bando taisyti situaciją Žalgirio vyriausiasis treneris Lekavičius ir Hanlanas ant parketo. ...39-37 po Želionio baudų metimų. Ir niekas tikrai nesiruošė Žalgiriui šiandien lengvai atiduoti pergalės. Slystelėjo šiek tiek Liuisas, spėjo atsistoti ir grįžti prie Luko Lekavičiaus. Įdomu, kad net ir Jeromui Rendlui atsisėdus ant suolelio, Liuisas toliau ginasi prieš žaidėją, šiuo atveju prieš Lekavičių, tad panašu, jog toks Antano Sireikos sumanimas ne tik Jeromo Rendlo stabdymui, bet apskritai visų Kauno Žalgirio žaidėjų. Juventus vėl apsigynė, perimtas kamuolys paskutinę antrojo kėlinio minutę. Alievas. Liuisas.
Jo prasiveržimas, du taškai, skaitomi ir Šavono Liuiso baudos metimas. Va taip, Kauno Žalgiris antrajame kelinyje, pirmavęs 14 taškų skirtumų, jau prarado viską, ką turėjo. Ir į priekį gali išsiveržti svečiai. Na tiesa, Liuisui kol kas daug problemų nuo baudų metimo linijos. 0 iš 3. Toks Juventus legionieriaus pasirodymas. Martynas Sajus aikštelėje ir jis. Šiaip Šavonas Liuisas šį sezoną. Baudų metimus meta vos 58 procentų taiklumu. Persveria rezultatą Hanlanas. Linkevičius. Dimša Lievui. Prašoko Lukas Lekavičius ir kaip puikiai kamuolius skirsto Rolandas Alievas. Paslėptas perdavimas Egidijui Dimšai. Paskutinė ataka šiame kelinėje priklauso Žalgiriui, bet ketvirti tikrai Juventus laimės ir... Viskas presis po ilgosios pertraukos. Kauno Žalgiris nieko čia nelaimėjo per du kėlinius. 41-41, rezultatas lygus. Dabar 15 minučių poilsio. Vytautas, čempionų vanduo. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Krepšinio radijas – radio centras. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Kauno Žalgiris kurį laiką diktavo savo sąlygą šiuose rungtynėse su Utenos Juventus. 14 taškų pranašumą buvo įgyję aikštės šeimininkai, bet dabar rezultatas lygus 41-41 ir Juventus galingai spurtavo antrojo kėlinio pusėje. 22-12 kova dėl atšokusių kamuolių Utenos klubo naudai. Žalgiris atlikinėjo kur kas daugiau rezultatyvių perdavimų per pirmasis 15 minučių, bet paskui įsibėgėjo ir Juventus komandinis žaidimas. 10 rezultatyvių perdavimų atliko svečiai šio vakaro rungtynėse. Žalgiriui pirmauti neleidžia net ir tikrai geras tritaškių pataikymas. 6 tolimi metimai iš 13, Utenos Juventus pataikė vos vieną tritaškį iš 8 mestų, bet... Kauno Žalgiris savo pranašumo jokio neįrodė per 20 minučių ir viską reikės padaryti aikštės šeimininkams dabar po ilgosios pertraukos. Utenos Juventus, aišku, nesiruošė pasiduoti ir jau pajautė, kad su Žalgiriu šį vakarą grumtis tikrai gali, neturi ką prarasti ir kovoja tikrai pagirtinai šios dienos rungtynėse. Po dviejų kelinių kitame mače Alytuje Šiauliai pirmavo 38-35, ten prasidėjo jau ir trečiasis ketvirtis. Šiauliečiai padidino savo atotrukį iki 7 taškų. Žalgirio komandoje starto penketas pradės trečiai kėlinį. Rendlas, Vujukas, Seibutis, Motumas ir Ulanovas. Taip pat ir Juventus ekipa. Tie patys 5 žaidėjai, kurie pradėjo rungtynės aikštelėje dabar. Alievas, Liuisas, Butterfieldas, Želionis ir Dimša. Panašu, kad tikrai Laurynas Samėnas šiandien nerungtyniaus. Nepanaudojo per pirmuosius du kėlinius Antanas Sireika, nėra jo aikštelėje ir toliau. Rezultatyviausi žaidėjai pirmoje mačo dalyje. Žalgirio komandoje niekas per daug neišsiskyrė, iš tikrųjų po 5 taškus pelnius žmonių visa gausybė. Ulanovas, Hanlanas, Motumas, Lekavičius, Rendlas. Visi jie surinko po 5 taškus, Rendlą dar galima išskirti kaip žmogų atlikusi 3 rezultatyvius perdaimus. Juventus ekipoje Egidijus Dimša, 8 taškai. Edgaras Želionis, taip pat 8 taškai, 2 priekinės linijos bokštai.
po 6 pridėjo Arminas Urbutis, Spenceris Butterfieldas ir Šavonas Lewisas. 2-0 pirmavo Juventus rungtynių pradžioje, 2-0 pradeda išsiverždami į priekį Juventus ir trečiajame ketvirtyje. Vendlas puikiai pranugara prasimeta kamolį, Brokas Motumas nepersveria rezultato, bet Ienas Vujukas aukštesnis už savo varžovus, užsiemė gerą poziciją, atkovotas kamolys ir pražanga metimo metu. Tai trečioji Edgaro Želionio pražanga. Nesinori, žinoma, Antanui Sireikai prarasti taip gerai kovojančius su aukšta ūgius, būtent Dimša ir Želionį. Ne tik taškus renka, bet ir kovoja dėl kamolių pagirtinai. Žalgiris tokių antrųjų šansų kaip dabar turi tikrai nedaug šiose rungtynėse, tik penktasis puolime atkovotas kamuolys. Juventus tokių galimybių turėjo 9. Nuo Vujuko į užribį skrieja kamuolys. Spenceris Butterfieldas. Alievas Dimša po krepšių gauna perdavimą ir pataiko. Klaidinantis judesys, techniškas puskablis dešinė ranka. Užtikrintai tikrai Žalgirio arenoje jaučiasi Utenos Juventus krepšininkai. Neišmušė jų iš vėžių net ir sėkminga žalgiriečių pradžia. Dabar jau ir tie tritaškai nebeįkrenta. Brokas Motumas 2 kart paeiliui nepataiko. Faktiškai laisvas. Juventus komandai atitenka kamuolys. Praėjusį sezoną Utenos Juventus buvo laimėjusi čia Žalgirio arenoje. Dar pačioje sezono pradžioje. Vienu tašku nugalėtas Žalgirio klubas. Praėjusį sezoną susitiko šios dvi komandos ir pusfinalio serijoje. Ten 3-0 Žalgiris nepaliko jokių vilčių Juvei. Be prošvaiščių sutriuškinta buvo dienos komanda visose trijose mačuose. O čia Šavonas Lewisas dar labiau truktelį į priekį Utenos ekipą. 48-43. Rendlas neria po krepšiu. Krinta Dimša, bet Rendlas tuo nepasinaudoja. Juventus gali pratesti spurtą. Želionis verčiasi pro Broką Motumą. Australas dabar gynėsi gerai. Rolandas Alievas tiesiog į parankę įsikibo Džeromui Rendlui. Aišku, norėdamas išvengti Žalgirio greitos kontratakos. 10 kamuolį prarado Juventus. Žalgiris yra suklydęs 6 kartus. Vujukas. Renaldas Įbutis Edgarui Ulanovui, jo prasiveržimas ištampyta Juventus gynyba. Motumas galėjo mesti iš toliau, bet nusprendė veržtis po krepšių ir ten taškus pelno. Brokas Motumas šį sezoną kurį laiką buvo rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas tėta tėt kazino Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar perėmės yra šį titulą, galima ir taip išsireikšti, Paulius Jankūnas, vidutiniškai renkantis po 11 taškų. Edgaras Ulanovas išlygina rezultatą. Šiuo metu Ulanovas tampa rezultatyviausiu Žalgirio krepšininku šiandien. Ir nuo Lewiso kojos paliko kamuolys aikštelę. O tas pats Ulanovas privertė suklysti varžovą. Štai jau ir Žalgirio sirgaliai pradeda aktyviau palaikyti savo komandą, matydami, kad tikrai nėra lengva žalgiriečiams šį vakarą. Motumas po Seibučio perdėjimo dar 2 taškai ir minutės pertraukėlės reikia Antanui Sireikai. 5 taškų persvarą turėjo Utenos Juventus, bet dabar 7-0 spurtavo Žalgiris. Tarp mūsų yra tų, kuriems patinka keliauti į nepažįstamus kraštus ir išvysti svetimą bei nematytą grožį. Tų, kurie leidžiasi į kelią kupini susižavėjimo
Jei tarp mūsų ir jūs, ir jei šios didžios planetos norite atrasti daugiau, esame pasirengę jūs ten nuskraidinti. Jau metas. Turkish Airlines. Widen your world. Vytautas. Čempionų vanduo. Ne. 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 Don't you worry about it. Operatyviai sureagavo Antanas Reika į žalgiriečių proveržį, paprašė minutės per traukėlės, nors šiaip tai yra treneris, kuris kartais garsėja tokiais ir netradiciniais sprendimais. Pasitiki dažnai jis savo auklėtinių galimybėmis patiems išspręsti problemas aikštelėje, užgesinti bet kokius gaisrus ir tokių per traukėlių dažnai neprašo net ir krizinėse situacijose. Šį kartą itin nepatenkintas buvo treneris ir netgi vos tik paskelbta buvo per traukėlę, pats išbėgo į aikštelį ir po krepšiu ėmė rodyti judesius savo auklėtiniams, akcentuodamas klaidas, kas buvo daroma blogai gynyboje. Čia Martino Linkevičiaus netikslus perdavimas ir Žalgiris vėl priverčia suklysti varžovus. Šarūnas Jasikevičius, aišku, daugiau energijos nori matyti savo komandos žaidime. Nei kad ypatingai per paskutinės šešias antrojo kėlinio minutės. Vėl per Broką matomo žaidimas, tik šį kartą žymiai kietesnė Juventus gynyba po krepšiu. Situacija panaši, Seibutis atliko perdavimą, Motumas leidosi po krepšiu, bet ten jau sutiko rimtesnį pasipriešinimą. Alievas. Jo, Regidijos Dimšo žaidimas 2 prieš 2, labai svarbus ginklas Juventus puolime. Ir štai dabar viena iš to pick and roll variacijų, kai Alievas neieško galimybės perduoti kamuolį aukštą ūgį, o pats žaidžia agresyviai, veržiasi po krepšiu. Nevengia šiandien iniciatyvos imtis Rolandas Alievas, kaip prieš jį ginasi Jeromas Randlas. Ir 2.50 švieslentėje dabar. Keturius su pusė minutės prabėgo trečiajame kėlinyje. Renaldas Seibutis. Vėl 2 prieš 2 su Motumu. Šį kartą Australas atšoka prie tritaškio linijos. Seibutis meta pats. Pro šalį. Alievas vėl jo prasiveržimas. Pataiko kamuolys į koją. Žalgirio įžaidėjui. Šalonas Liuisas keičia Spencerį Butterfieldą. Na, ne trys pramesti baudų metimai. Tikrai galėčiau sakyti, kad puikus Liuiso pasirodymas šiandien. 9 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Pusėje kėlinys, Randlas slysteli ir praranda kamuolį. Jasikevičius iš karto atlieka keitimą. Ir čia dėjimas iš viršaus, Edgaras Želionis. Labai graži Juventus ataka, 52-50. Metsvagaras ir Lekavičius žengs į aikštelę. Randlas, jo dar vienas metimas. Jeromas Randlas tarsi nesavas trečiajame kėlinyje. Renaldo Seibučio savalaikė pražanga, Žalgirio trečioji komandinė šiame ketvirtyje. Be abejo, sėsis ant solo Randlas, sėdasi ir Seibutis. Žalgirio komandoje nuo solo nebuvo pakilęs tik Vytenis Lipkevičius. Martinas Sajus žaidė paskutinės 40 sekundžių antrajame kėlinyje. Ir kaip par pramiegotas Šavonas Liuisas. Du taškai yra įskaitomi, vėluodamas Kasparas Vecvagaras dar prasižengė. Edgaras Želionis Juventus komandos polėjas prašo keitimo.
Ir jo vietą aikštelėje užims Saulius Kulvietis. Viena koja Kauno Žalgiris šiandien čia tikrai nelaimės. Ir norint iškovoti pergalę žalgiriečiams reikės žaisti iš visų jėgų. Pagreitį gavęs Juventus klubas, sustoti neketina. Liusas dar vieną baudą prametė. 0 iš 4, 58% šį sezoną. Taip, prastas pataikymas, bet net tokio taiklumo krepšinkui 0 iš 4 yra tragedija. Paulius Jankūnas neranda, kam atiduoti kamulį. Dabar Lekavičius į priimą. Vecvagaras iš 3 taškų zonos. Prastėja Žalgirio pataikymas. Po ilgosios pertraukos vienas tritaškis pasiekė tikslą, bet 4 skrėjo pro šalį. Lekavičius, dar vienas bandymas ir šį kartą 3 taškai. Lukas Lekavičius. Rolandas Alievas. Tos pačius pranašumus, kuriuos turi prieš Rendlą, turi ir prieš Luką Lekavičių. Aišku, Žalgiris labiau nori matyti Alievą atakuojant iš tolimesnių distancijų. Baudos aikštelės žymiai pavojingesnis. Prašo kamuolio Jankūnas, grumtynės su Egidijumi Dimša, viskas pagal taisyklės. Dar vienas bandymas. Be pagalbos, aišku, sunku prieš Jankūną apsiginti. Ulanovas nekrenta kamuolį į krepšį ir jį atkovoja Dimša. Šįsyk neskuba Martynas Linkevičius, pozicinė ataka. Pats Linkevičius jie baigė metimu. Ir kamuolys Motumo rankose. Linkevičius. Edgaras Ulanovas. Trys taškai. Edgaras Ulanovas. Ulanovas ir Linkevičius. Tie du krepšinkai, kurie tritaškius skraidina po ilgosios pertraukos. Savo 11 tašką pelnė Žalgirio puolėjas. Liusas irgi pataiko. Lengviau jam yra tritaškį įmesti nei kad baudos metimą, kad ir kaip tai būtų paradoksalu. Lukas Lekavičius toliau diriguoja Žalgirio atakoms jis. Kasparas Vecvagaras rungtyniauja atakuojančio gynėjo pozicijoje. Nebegali prasižengti Žalgiris ir Rolandas Alievas nuskubėjo po varžovų krepšių, jis pelno taškus. Kauno Žalgirio komandos minutės per traukėlį, Juventus vėl pirmauja. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Krepšinio radijas, radio centras. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Kauno grūdų pilno grūdo avižinių dripsnių košė Aktyvus. Tai skanus pusryčiai ir pietus, kuriais galite mėgautis bet kur. Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Keliauk su Lietuvos geležinkeliais į pergalę lengvai, kaip sekmadienio rytą. Labai gerą įspūdį palieka šiandien Utenos Juventus ir jeigu pavyktų sensacingai pradėti naują savaitę, iškovoti pergalę prieš Kauno Žalgirį žalgiriečių namuose, tokiu atveju Utenos Juventus su 14 pergalių pasivytų ketvirtoje pozicijoje žengiantį Prienų Birštono Vytauto klubą. Ir teko kalbėti su Juventus atstovais, visi pabrėžė, kad svarbiausia yra pasibaigus reguliariajam sezonui būti penketuke. Ne tiek svarbus tas namų aikštės pranašumas. Ketvirtfinalyje gal jis kartais ir sureikšminamas, pavyzdžiui, praėjusį sezoną Juventus ketvirtfinalio seriją laimėjo neturėdama to pranašumo ir tiesiog 3 kartus laimėdama Pasvalyje prieš Pieno žvaigždes. Bet svarbu išvengti Žalgirio Lietuvos ryto Neptūno jau pirmajame etape.
jeigu turėsime mintyje, kad Neptūnas veikiausiai tą trečią poziciją užims, nors dėl to dar, aišku, klaipėdiečiams reiks pakovoti, tuomet taip. Žiemus bent jau penktąjį vietą su šiuo klubu susitikti nereikėtų. Kiek daug kovos ten po krepšiais. Ir galiausiai Edgaras Ulanovas. Taškus pelnyti galės baudų metimais. Saulius Kulvietis turi priekaištų Martynui Linkevičiui. Būtent šis buvo atsakingas už Ulanovo atitvėrimą. Bet štai šie taka buvo geriausia iliustracija. Kaip Juventus krepšininkai šiandien pasirengė kautis ir kaip sunku yra Žalgiriui. Tik vieną baudą pataiko Ulanovas, o čia norėjau sakyti, kad ko gero jis pats per anksti įžengė dėl kamuolio kovoti, bet ne. Arbitras rodo pirštu į Armino Urbutį. Jis dar anksčiau tai padarė. Žalgirio atsilikimas mažėja iki minimumo, dabar jau bandys ir paspausti, iš ties šeimininkai Utenos Juventus. Bent jau toks buvo pirmasis įspūdis, bet vis tik ne. Grįžta į savo aikštelės pusę. Liusas nesunkiai persivarė kamuolį ir dabar veržiasi pro Olivia Handoną. Viską gerai darė Šavonas Liusas, pritruko tik užbaigimo, pražanga jau visiškai lygioje vietoje ir Žalgiriui dovanoja teisę baudų metimais rezultatą persverti. Pats Liusas po netaiklaus metimo kiek pasikarščiavo. Palsėjo Edgaras Želionis. Jis šiandien labai svarbus Juventus komandai. Lygus rezultatas. Alytuje Šiauliai. Po trijų kėlinių pirmauja 60-53. Štai dabar jau spaudimas. Alievas. Urbučių perdimas. Liusas sugrįžta žalgiriečiai ginti savo tvirtovės. Paskutinė trečio kėlinio minutė. Rolandas Alievas stringa prieš Edgarą Ulanovą. Bet kamuolio neužvaldo žalgiriečiai. Alievas, tritaškis metimas. O čia Želionis štai taip bėgo tiesiog į Olivia Hanlaną ir nelabai protingai pasielgė. Pražanga buvo, o jos tikrai aikštės viduryje galėjo išvengti. Juolab, kad tai ketvirtoji asmeninė. Būtent tai yra skaudžiausia. Ne tiek skaudus Juventus komandai, tie du Hanlano baudų metimai. Želionį tenka sodinti ant suolo. Žalgirio komandoje Simas Sanderis Venė aikštelėje. Ir tęsiasi Žalgirio baudų metimų serija. Paskutiniai 5 taškai pelnyti būtent nuo baudų metimo linijos. 61-59. Juventus toliau pirmaujo kovoje dėl kamuolių, nors tas skirtumas sumažėjo. 29-24 dabar. Urbutis iš pokrepšio apmaudžiai nepataiko. Ir čia jau žalgiriečiai neskubės. Laiko gali beveik nepalikti varžovo atsakui. Žvilgteli Lekavičius į trenerį. O kamuolį palieka Olivia Handonui. Polimai inicijuos būtent jis. Vėl Lekavičius. Drąsiai veržiasi į baudos aikštelę. Lekavičiaus taškai. Dar yra kelios sekundės. Šavonas Liujusas susirena. Ne. Metimas netaiklus, 4 taškų pranašumo Žalgiriui susikrauti pavyko per trečiąjį kėlinį, bet visas įdomumas laukia ketvirtajame. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. I got
Krepšinio radijas, radio centras. Ne. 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 Don't you worry about a thing. Žalgirio arenoje žaidimai ir pramogos žiūrovams, bet pagrindinė pramoga šiandien krepšinis, kuris tikrai įdomus. Intrigos daug. Ir Kauno Žalgiris tik 4 taškais pirmauja, 63-59. Rezultatyvus mačas, pirmieji du kelniai baigėsi identiškais rezultatais 25-16, tik skirtingų komandų naudai. Trečiai ketvirti Žalgiris laimėjo 22-18. Pagerino kovą dėl atšokusių kamuolių šeimininkai. Ir agresyviau pradėjo žaisti baudos aikštelėje. Daug baudų metimų. Suprastėjęs tritaškių taiklumas. Ir dvitaškių šiandien Žalgiris meta tik 39%. Tad Utenos Juventus turi realų šansą kovoti dėl pergalį šiandien su lygos lyderiais. Egidijus Dimša, trečioji pražanga. Užsidegė švieslintėje, nors arenos pranešėjas teigė, jog kontroji asmeninė, bet taip, protokole 3. Ir tai negeras signalas Utenos Juventus ekipai, kuri jau turi pražangų prisirinkusi Edgarą Želionį. Šis ant suolo su keturiomis asmeninėmis. O Želionis šiandien lyderis, kovodamas dėl kamuolių, sugriebė 6. Dimša. Kulviečio prakirtimas. Nugarai krepši prieš Venę. Gražus Sauliaus Kulviečio metimas atsilošus. Lekavičius rikiuoja komandos draugus. Eibutis. Vėl Lukas Lekavičius praranda kamuolį. Šavonas Liūsas puikiai padirbėjo gynyboje. Butterfieldas ir štai taip kietai įstabdo Paulius Jankūnas. Tai yra nesportinė pražanga. Vilius Mačiulaitis niekiek nesuabėjojo. Ketvirtojo kėlinio pradžia puikiai Juventus komandai. Bet Butterfieldas, na, jis nėra Liūsas, jis yra geras baudų metikas. Antrąją pataikyti pavyksta. Be Rolando Lievo dabar žaidžia Utenos Juventus, tad Spenceriui Butterfieldui patikėtos į žaidėjo pareigos. Kulvietis. Prilipęs prie Butterfieldo buvo Lekavičius, galiausiai amerikietis atitrūksta ir po krepšių pelno taškus. Pirmoje ketvirtoje kėlinio minutė Utenos Juventus laimi 5-0. Olivier Hanlano reidas pritraukė kelis varžovus jis prie savęs. Renaldas Eibutis ir laisvas nepataikau ne pirmą kartą šiandien jis. O Butterfieldas priekyje ir dar du taškai. Utenos Juventus galingas startas ketvirtajame kėlinyje. Verčia Šarūną Jasikevičių prašyti greitos minutės per traukėlės. Vytautas, čempionų vanduo. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Užvilk žmonai paltą, nurenk kailinius. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Tik Lietuvai skirtas auksinis prizas net 595 tūkstančiai eurų. Aukso puodė 17 milijonų eurų. Tikingu loto. Vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Na, atrodo, viskas ramu Kauno Žalgiriui turnyrinėje lentelėje.
turi persvarą prieš Vilniaus Lietuvos rytą, bet štai pavyzdžiui pralaimėjimas namuose Utenos Juventus komandai tą intrigą gražintų. Dar laukia šį sezoną viena tarpusavio akistata su pagrindiniu varžovu, kuri vyks taip pat čia Kaune Žalgirio arenoje. Lietuvos rytui norint pavyti Žalgirį, aišku, reikia visų pirma pačiam neklupinėti, bet taip pat sulaukti ir Žalgirio pralaimėjimų. Ir šiandien Utenos Juventus gali iškrėsti štai tokią kiaulystę Žalgirio fanams. Netoli pralaimėjimo Žalgiris buvo ir praėjusiame ture Pasvalyje, ten išsigelbėti pavyko. Pažiūrėsime, kaipgi bus šiandien. Dabar metimai pradėjo skrieti pro šalį. Vienas po kito laisvi neįmeta žalgiriečiai. Ir tos senos problemos kyla į paviršių. Butterfieldas. Kulvietis liko laisvas. Brokas Motumas, jo šiurkšti klaida gynyboje. Saulius Kulvietis ją nepasinaudoja, bet Butterfieldas išplėšė kamuolį Lekavičiui iš rankų. Ir dabar kontakto jau žiauriai daug. Kova visai kitokia, nei pirmoje mačo pusėje. Dvi minutės, Žalgiris nepelno taškų. Ilgą laiką jau ant suolo Jeromas Rendlas. Šiandien trečiosios jo rungtynės Žalgirio komandoje ir jau nebe tokios geros. Lekavičius, Dimšo stepautas, rizikuojama, Jankūnas laisvas, netaikliai meta jis. Ir štai dabar patys savo kasėsi duobę žalgiriečiai. Komandos draugų ieško Kulvietis, Dimša ir du taškai, labai lengvi. Daug tokio nesusikalbėjimo ir nesusikaupimo Žalgirio gynyboje. Lukas Lekavičius, Brokas Motumas kiek sudvejoja, bet pataiko. Nutraukia netaiklių metimų seriją. Labai panašių stiliumi. Kėdainių Nevėžį šį sezoną buvo įveikęs Kauno Žalgirį. Tuomet trečiajame, ketvirtajame kelinėje žalgiriečiai niekaip negalėjo prisišaudyti. Vieno po kito metė tritaškius netaikliai. Ir tai Nevėžiui tuomet suteikė šansą. Dabar Brokas Motumas simasi lyderio vaidmens. Jis penkiais taškais išlygina rezultatą. Trigubą keitimą atlik Šarūnas Jasikevičius, Vetsvagaras, Rendlas, Vujukas. Žengs į aikštelę. Egidijus Dimša, trys taškai. Universalumą rodo Juventus vidurio polėjas. Ir kuo toliau, tuo įdomiau šį vakarą. Seibutis veržiasi, Dimša gynosi puikiai, be pražangos. Egidijus Dimša, bravo jam. Puikus epizodas puolime, paskui pavyzdinė gynyba. Seibutis, Lekavičius ir Jankūnas sodinami ant suolelio. Jankūno ir Seibučio sugrįžimo dar šiuose rungtynėse tikrai galime laukti. Tai bus su Lekavičiumi nežinia. Pažiūrėsime, kaip dabar seksis vėl sugrįžti į žaidimą Jeromu Rendlui. Hanlanas netaikliai. Lieka mažiau nei 6 minutės. Egidijus Dimša po perdavimo įsišaudo Dimša. Plius 5 Juventus naudai. 5 kova tarp Dimšos ir Vujuko. Dėl vietos po krepšiu. Hanlanas arčiau krepšio, jam sekasi geriau. Martinas Linkevičius jau matau, jog prašo keitimo ir pailsėjęs nemažai Rolandas Alievas sugrįž. Be savo pagrindinio aikštės generolo Utenos Juventus sugebėjo taip stipriai startuoti ketvirtajame kelinyje. Tikrai akivaizdį pražanga palindo po Liuiso Olivija Hanlanas. Ir galbūt dabar savo tragišką pasirodymą prie baudų metimo linijos Liuisas šiek tiek pagerins. Geras Ulanovas grąžinamas į kovą.
Savonas Liujusas štai dabar. Penktuoju bandymu galiausiai pataiko baudą. Septyniasdešimt penki, septyniasdešimt. Rendlas. Vecvagaras meta pats Latvis ir pataiko. Lieka pusė ketvirtojo kėlinio. Daug pastangų dabar, aišku, jau Žalgiris deda ir gynyboje. Stengiasi įjungti aukščiausią pavarą, bet Juventus įsižaidė. Ir čia gražus geri ketinimai, Šavono Liujuso perdimas pro nugarą, bet kamuolio Dimša nepagauna. Vecvagaras, nu toje pačioje vietoje, ne pirmą kartą slidinėja žaidėjai ir matyt parketą reikėtų pavalyti. Žalgirio komandos 12-oji klaida, minutės pertraukėlės prašo Antanas Reikautenos Juventus komandos vyriausiasis treneris. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Vytautas, čempionų vanduo. Su Lietuvos geležinkeliais visada sekmadienio rytas, net ir penktadieniui. Taškai skiria komandas, svečiai priekyje, 75-72, laimi Juventus ketvirtąjį kėlinį, 16-9. Ir pažiūrėsime, kokį atsaką yra paruošę Žalgirio krepšininkai, kuriems tikrai rungtynės labai sunkios. Lietuvos krepšinio lyga dabar nebėra ta, kai Žalgiris galėdavo sauliaisti prieš turnyro lentelės vidurio komandas, išleisti savo visus rezervinius krepšinkus ir vis tiek pasimdavo lengvas pergalės, dabar reikia kovoti su visais. Ir šiandien dar vienas to įrodymas, Saulius Kulvietis, labai netaiklu. Ir jau keturias pražangas turinti Edgarą Želionį, dabar gražins į aikštelę Antanas Reika. Rendlas. Vecvagaras. Meldžia Romas Rendlas. Per Ieną Vujuką siekiama sugriauti varžovų gynybą, kuri dvigubinama. Dimša su Kulviečiu ten graikui siekia apsunkinti gyvenimą, bet Dimša prasižengia. Ketvirtą kartą. Tai dabar ir Želionis ir Dimša kovos po krepšiais be galimybės prasižengti. Kitu atveju jų mačas bus baigtas. O Vujukas yra žmogus mokantis provokuoti pražangas. Paulius Jankūnas irgi jau sugrįžo, kuris yra šio reikalo asas. Vujukas sukasi pro Dimšą, žingsniuoja, ne. Žingsnių vis tik neužfiksavo teisėjas, bet kamuolį Vujukas prarado. O čia Dimša kitoje aikštelės pusėje iš viršaus. Vėl minutės pertraukėlė, Šarūnas Jasikevičius niekaip neranda reikiamų variacijų, kaip šiose rungtynėse iškovoti pergalę, kaip perlaužti jų eigo, laiko lieka jau nebetiek ir daug. Vytautas, čempionų vanduo. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Užvilk žmonai paltą, nurenk kailinius. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Tik Lietuvai skirtas auksinis prizas net 595 tūkstančiai eurų. Aukso puode 17 milijonų eurų. Tik Ingoloto. Va.
vasaros saulė išsimaudžiusios uogos su vertingu ekstraktu palida. Naujasis Vilkiškių jogurtas. Uogų vasara ištisus metus. Trys minutės ir 36 sekundės lieka užsivedę Utenos Juventus krepšininkai. Jaučia, kad šiandien gali nuveikti šitą ypatingo. Kauno Žalgiris siekia 25-osios pergalės, Utenos Juventus 14-osios šį sezoną. Ir išėmą į žaidimo dabar Jasikevičius Džeromo Rendla, kurio pasirodymas šį vakarą labai blankus, vėl ant parketo Lukas Lekavičius. Vecvagaras netaiklė, Jankūnas ima kamuolį, Lekavičius irgi laisvas, taip pat pro šalį. Na ir daugiau jokių komentarų nereikia, du laisvi metimai, abu netaiklus. Juventus didžiausia turėta persvara šiandien buvo 7 taškai iki štai šio epizodo, kai Šavonas Liusas pataiso savo paties netaiklų metimą. Ir Žalgiris išsigelbėjimui jau turi mažiau nei 3 minutes. Liusas dar ten kiek nukentėjo. Andrėgis į veidą kliuvo amerikiečiui. Ar prireiks keitimo? Martinas Linkevičius. Į žaidimo sugrįžta, taip, keičiamas Liusas. Veikiausiai tik dėl šio susidūrimo, nes šiaip Liusas labai svarbus šiandien Juventus komandai. Vecvagaras, Lekavičius. Paulius Jankūnas dabar nebėra ir jie Novujuko, nebando Žalgiris laužti per priekinę liniją. Toliau slidinėja žaidėjai vienas po kito, dabar Kasparas Vecvagaras antrą kartą šiame kelinyje, tokiu būdu praranda kamuolį. Juventus Žalgirio aikštės pusėje ir lieka 2,5 minutės. Dimša įteikė kamuolį Butterfieldui, 7 sekundės atakai, Spenceris Butterfieldas, Dimšai, Lekavičius, arti to, kad jį perimtų. Palieka Žalgirietis 4 sekundės varžovams. Ir Dimša laisvas. Reikia mesti, be jokios abejonės. Egidijus Dimša netaikliai, pražanga kam? Pražanga Lekavičiui. Ketvirtoji Žalgirio komandinė. Ne, Brokas Motomas vis dėlto pirmojo asmeninė. Mažai tai ką keičia, Šavonas Liusas gali žaisti, jis sugrįžta į aikštelę. Butterfieldas vėl. Persimeta kamuolį į dešinę ranką ir pelno taškus. Edgaras Ulanovas, dabar jo mėginimas brautis arčiau krepšio. Vecvagaras, Motumas vėl iš toli, pataiko Brokas Motumas. -6 turi Žalgiris. Prieš paskutinę minutę. Tribūnose švilpimas, Šavonas Liusas išdarinėja stebuklus po Žalgirio krepšiu. Visus apgavo. Gynyba pasyvi. Žalgiris klysti nebegali. Lukas Lekavičius lengvai prasibrauna po varžovų krepšiu. Išvalė ten baudos aikštelė Paulius Jankūnas. Ir vis daugiau triukšmo. Minutė 25 sekundės. Šavonas Liusas. Dimša stato užtvarą. Liuso prasiveržimas. Perdavimas į kovą. Lievo suskumba prie kamuolio. Butterfieldas išnyra. Liusas. Ir suklysta jis. Stipriai dirbo gynyboje Žalgiris ir privertė varžovus kamuolį prarasti. Bet Juventus padėtis toliau labai gera. 6 taškų pranašumas ir minutė 10 sekundžių. Lukas Lekavičius.
Jankūnas laisvas, tritaškis metimas, kuris pasiekė tikslą. Paulius Jankūnas pramuša iš trijų taškų zonos, jis ir Motumas ir Žalgiris sugrįžta. Dabar jau galima sakyti, kad laiko užtektinai, komanda skiria tik 3 taškai, minutės per traukėlę, žinoma, ir reikalinga Utenos Juventus. Tete-tete kazino. Generalinės Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas – čempiono instinktas. Krepšinio radijas – radio centras. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Kauno grūdų avižinių dribsnių košė Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Na, tik dabar įsijungėte šią tiesioginę transliaciją, tai spėsite pamatyti pačius įdomiausius dalykus. Kauno Žalgiris pirmauja atsilieka 80-83 namuose nuo Utenos Juventus komandos. Po Pauliaus Jankūno tritaškio Antanas Reika paprašė minutės per traukėlės ir Juventus turės kamuolį. Yra savo klubo istorijoje Juventus parklupdęs Žalgirį. Yra laimėjęs ir šioje arenoje, bet dabar štai ši tokia netikėta pergalė būtų labai labai svarbi Utenos klubui, žvelgiant į turnyrinę lentelę. Dimša. Toks įspūdis nesusidarė, kad bandė prasižengti Paulius Jankūnas, kas būtų keista. O prasižengė prieš Butterfieldą žalgiriečiai. Ir jeigu dar Dimša yra tas žmogus, kuris baudas karts nuo karto mėto pro šalį, tai Butterfieldas dažniausiai sumeta šaltakraujiškai. Ir Šarūnas Jasikevičius, aišku, dėl šios pražangos nėra patenkintas. Sudreba Spencerio Butterfieldo ranka. Susikaupęs antrąją baudą amerikietis pataiko. Vienu metimu Žalgiris nebegali pavyti varžovų. Ir gynybą į aikštelę grąžinamas Martynas Linkevičius. Lecvagaras ir Lekavičius lemiamomis akimirkomis į aikštelį ant suolo. Ir Rendlas, ir Seibutis, ir Hanlonas. Lukas Lekavičius. Pro Liuvisą prasiveržia aukštą trajektoriją. Iš pokrepšio nepataiko. Ulanovas išgelbsti kamuolį. Motumas iš krašto. 3 taškai. Brokas Motumas gali tapti vienu iš rungtynių herojų, jeigu Žalgiris pergalį iš kovos. Dabar prasižengti žalgiriečiams nereikia, nes apsigynus bet kuriuo atveju laiko liks daug. Rolandas Alievas. Kamuolį beveik prarado. Kasparas Vecvagaras nespėjo jo ištraukti iš užribio. Puolime, aišku, jau Juventus komandai reikia labiau Butterfieldo sugebėjimų nei Martyno Linkevičiaus. Ir tą keitimą gavo progą atlikti Antanas Reika. 9 sekundės atakai. Butterfieldas prieš Ulanovą. Viena geriausiai besiginančių Žalgirio žaidėjų. Spenceris Butterfieldas stringa. Dimša, 2 sekundės, viena. Butterfieldas spėja išmesti kamuolį. Spenceris Butterfieldas. 2 taškai. Ir Juventus turi plius 3, bei žinoma, prasižengė sąmoningai. Tai ketvirtoji komandinė. Kad tiesiog 10 sekundės dalių tikslumų viską padarė Butterfieldas. 9 sekundės ir 20-osios pražangų taktikos turėtų griebti Utenos Juventus. Lukas Lekavičius gražina kamuolį. Vecvagaras pro Butterfieldą metą. Pražanga. Pražanga metimo metu. Spenceris Butterfieldas lietė Latvijos alkūnę. Ir metami 3 baudų metimai. Štai taip. Kasparas Vecvagaras gali išlyginti rezultatą. Wow, kaip viskas keičiasi greitai ir netikėtai šį vakarą. Jauno krepšininko nervų patikrinimas. Kasparas Vecvagaras nepataiko jau pirmojo metimo. Puikų šansą gavo
Kasparas Vecvagaras, bet panašu, kad nesusitvarko su nervais. Antrasis metimas taiklus. Ką darys dabar? Laiko dar net taip ir mažai. 6 sekundės bei 8 dešimtosios, tarsi nebūtina tyčia pramesti. Jankūnas ir Motumas, žinoma, užsiima pozicijas, pasiruošė kovoti dėl kamuolio. Jei ką, kamuolį šokinė ant lanko, į užribį pamuša Dimša. Tad Kauno Žalgiris dabar turi galimybę išlyginti arba persverti rezultatą. 5 sekundės 1 dešimtoji. Pražangomis Juventus jau neišsigelbės. Olivier Hanlonas keičia Luka Lekavičių. Minutės per traukėlių nebėra. Tad be trenerio papildomų sumanimų teks išsiveržti žalgiriečiams. Olivier Hanlonui išmetamas kamuolys, jo prasiveržimas pro Liuisą. Motumas blokuoja, Rolandas Salijevas broka Motumą ir Utenos Juventus krepšininkai triumfuoja. 86-84 Kauno Žalgirio arenoje Utenos Juventus iškovoja sensacingą pergalę. Kauno Žalgiris pralaimi 3rd kartą šį sezoną, išlieka lygos lyderių, bet aišku, kad pirmadienis žiauriai nusisekęs Juventus fanams. Ši komanda parklubdo Žalgirį ir tuo pačiu susilygina su 4 pozicijoje žengiančiu Prienų Birštono Vytautu. Va taip, Kauno Žalgiriui viskas atrodė gražu, nugalėtas Bambergo klubas Eurolygoje, savaitgalį atšvęsta Šarūnui Jasikevičiaus 40-metis, bet nauja savaitė ir nauji iššūkiai. Aš Rytis Vyšniauskas, buvau su jumis šį vakarą, atsisveikinu, iki kitų susitikimų, toliau sekite.